varžovas eilinį kartą įrodė, kad šiai yra kažkumis stipresnis. Į pergalės pritruko taiklių metimų, labai nepataikant su tokiu pataikymu, kas sumetė. Tikrai negalėjome skaidėti šitų varžybų. Nors stengiamės, kovėmės iki galo. Sėkmės varžovams toliau. Džiugu, kad pavyko ketvirtfinalį žengti be pralaimėjimų. Stiprus varžovas iš tikrųjų, kai visi susirenka, gera komanda, gal jiems šiandieną labiau pirmoji pusė šis gal nei vieno tritaško nepataikė. Antroji pusė truputį buvo prisivyję gal iki dviejų taškų, bet kažkaip gerai susigynėm, užpuolėm, daug agresyvumo buvo šiandieną, baudų nemažai, jie susirinko anksti ketvirtam kėliniai, tai mes išnaudojom tai, stovom dažnai prie baudų metimo liniją, susimetėm ir to pasakoje šventėm pergalę ir keliaujam pusfinalį. Tiek sėkmės varžovams.